Prie Alksnynės posto sustoja poilsiautojai, kasininkams krapštė ne barškančius, o popierinius eurus. Rinkliavą už įvažiavimą į Kuršių neriją kainuoja nebe 5 eurus, o 20. Kai dėl darbo važiuoji, labai yra skaudu. Tai vat, nežinau, čia yra iš tikrųjų plėšikavimas. O ką darysi? Gal biškai per daug skaitau, kokie 15 galėjo, taip aš skaityčiau. Kad daugiau pritrauk žmonių, teisingai. O šiaip tai žinot, tai dar ne birželis, ten nuo Liepos mėnesių sutinku daugiau. Ten Liepa rūpjūtis pagrindė pas mus vasarą, taip čia dar ne vasara pas mus. Automobiliu visgi patogiau. Kodėl? Tai yra patogu, nesi priklausomas nuo kažko, tai. Tai vat. Ir geriau renkatės automobilį keliauti, nerenka? Taip, prie tai važiuojam vieną kartą per metus, aš manau, tai nėra didelė bėda nuvažiuoti, susimokėti. Pernai Neringos valdžia padidinusi mokestį tikėjosi, kad automobiliais poilsiautojų atvažiuos mažiau. Deja, praėjusiais metais į Kuršių neriją atvyko 140 tūkstančių mašinų. Prisiminus praeitą vasarą, kai kurortui buvo visai tokie orai nelabai būdingi, mes atkreipėm dėmesį tai ir pastebėjom, kad transporto priemonių skaičius jis daugmaž buvo toks pat kaip ir 16 metais. Vietos gyventojams važiuoti pro Alksnynės postą nekainuoja, tačiau padidėjus rinkliavai, jiems pabrango paslaugos. Pavyzdžiui, statybininkai vietiniams taip pat pakėlė kainas. Jau yra blogai. O kuo blogai verstai? Taigi iš karto didėja samtinis skaičiavimas, iš karto didėja, reikia daugiau mokėti už sakovams. O poilsiautojai, kurie atvyksta pas vietinius atostogauti, jų irgi ko gero mažiau? Be abejo bus mažiau. Kalbos, ne. Ir patys nediškai yra labai nepatenkinti, kad jau tas atvažiavimas yra labai brangus yra. Tos paslaugos yra brangios. Ir jūs automatiškai brangiau įmate? Ir aš automatiškai brangiau yra. Ir tas poreikis į tą nidą važiuoti jau nebėra. Nebesinori tiesiog važiuoti tą nidą jau dėl darbo reikalų. Be 20 eurų ekologinio mokesčio dar reikia mokėti ir 11 eurų už lengvojo automobilio perkelimą. Kaip alternatyva mašinai populiarėja reisiniai keltai. Pavyzdžiui, iš Klaipėdos 2 kartus per dieną Juodkrantę ir Nidą kasdien plaukia katamaranas. Juo kelionė į Nidą ir atgal į Uostamiestį kainuoja 26 eurų žmogui. Iki Juodkrantės ir atgal 22 eurai. Mūsų katamaranas išplaukia iš Dangės upės, šiaurinio rago. Sustojimas iki Juodkrantės plaukiame maždaug valandą. Juodkrantėje stovim 10 minučių. Ir paskui iš Juodkrantės iki Nidos. Keliame katamaranas talpina 72 keleivius ir 46 dviračius. Dviračiai keliami nemokamai. Tai iš tiesų yra būdas ne tik poilsiautojams, kurie važiuoja ilgesniam laikui į Neringą, tačiau ir tiems, kurie nori tiesiog pasivažinėti dviračių takais Neringoje. Į Kuršių neriją plaukia reisiniai laivai ir iš Šilutės bei Drevernos. Iš Šilutės į Nidą ir atgal žmogui kainuoja 16 eurų. Iš Drevernos galima pasiekti tik Juodkrantę. Bilietas į abi puses kainuoja 8 eurus. Minusas vienas – šiais keltais Neringą pasiekti galima tik savaitgaliais. Savaitgaliais atvykstantiems į Klaipėdą traukiniu siūloma Nidą tiesiai iš geležinkelio stoties pasiekti autobusu. O pats pigiausias būdas – keliauti į Kuršių neriją dviratis. Keliaujantiems dviračiais tereikia nusipirkti 80 euro centų kainuojantį biletą į keltą, plaukiantį į smiltynę. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.